Parubankos gyventojai apolitiški. Tačiau Lietuvoje yra daug gyventojų, kurie žino, kaip reikėtų spręsti Parubankos problemą. Jų tos taborus atvažiuoja, policininkai sugriauna, bet tai po to vėl jos atstato ir viskas. Ir jie platina visus narkotikus visam mieste, visiems žinoma. O kaip reikėtų tada spręsti tokią problemą? Policija gal kažkaip turėtų tiesiog jos visus, manau, likviduoti. Iš gydymo įstaigos yra pasišalinę keli protiškai atsilikę asmenys. Eisenos metu prašyčiau juos sutikus nepulti gydyti. Praeikim ramiai. Ačiū. Gėda, kad Lietuvoje leidžia mitinguoti fašistams ir naciams. O mitingai už demokratiją yra draudžiami. Ką jūs galvojate apie gėjus? Prašau? Ką apie gėjus galvojate? Apie gėjus? Tyliu. Tai tik aplojate. O ten po gėjai? Čia buvo gėjai dabar su vėliava. Kas čia tokie yra? Gėjai. Žydai? Homoseksualai. Oi, nu žinot ką. O ką jūs galvojate apie čigonus? Nu, čigonai yra dar sena išlikusi laukinė, kaip sako, pusiau laukinė tautelė. Jiem atleisina, bet kad čia jie tokie homoseksualistai, aš tiesiog nenoriu tikėti, ir nebūčiau tikėjusi, o aš dar paplojau jiem per klaidą.